Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis, čia mano laida. Raida. Raida irgi. Čia mano laida Žinių radijoje. Mano svečias šiandien Artūras Zuokas. Iš tų žmonių, kur nereikia net sakyti profesijos, pasakai Artūras Zuokas ir gatava. Mes nuo to ir net ir pradėjom prieš įsijungiant mikrofonams. Kalbėjom apie tai, kad jūsų pavardė antraštė, jūs sakot, kaip pamatot Zuokas, jūsų pavardė šiek tiek padaugina klikų ir skaitomumo. Aš manau, kaip ir mano kažkiek tai. Jūs jau reaguojat, sakote tai ne kaip į, nebe kaip į pavardę, bet kaip į, na, kažkokį bendrinį dalyką. Iš tikrųjų, sakyčiau, tas toks erzina, kada kažkas kažkur vyksta, visą laiką prideda mano pavardę, nors nei aš ten buvau, nei mačiau, nei girdėjau, nu, taip, aš tame mieste gyvenu arba toje valstybėje gyvenu. Ir netgi kažkada tai bandžiau aiškinti su žurnalistais, klausykit, kodėl jūs rašot, vat, visą laiką prie kažkokio įvykio, visą laiką dedat mano pavardę. Tai atsakymas buvo labai pragmatiškas ir praktiškas. Sako, kai pridedam Zuoko pavardę, tada iš karto garantuoja didesnį skaitomumą klikų skaičių. Kai nededam, nieko tai nedomina. Tai tada aš bent jau sakau, kolegos, tai gal būkime tada sąžiningi ir analogiškai taikykime tą patį principą kitų asmenų, kurie, sakykime, būtų valdžioje ar valdžioje, kad taip suasmeninti. Bet, sako, žiūrėsime, kaip skaitys geriau, taip ir darysim. Jo, kaip. Aš jums papasakoju ir dabar klausytojams papasakosiu. Šiandien ryte man buvo didelis surprizas. Kaune kažkoks tai sulčių baras Mickevičiaus gatvėj, kuriame aš niekada nei buvau, nei apie jį ką nors sakiau, nei apskritai su juo nesu susijęs. Parašė, kad jeigu nesi Užkalnis, tai ateik pas mus gerti šviežių sulčių. Tai va. Tai ir... Taip sakyt, pasinaudojo pavardę atkreipti dėmesį savo sulčių barą. Nu tai jo, tai dabar, bet nesakysiu, koks pavadinimas sulčių baro. Tegu žmonės Kaune eina ir bando visus sulčių barus Mickevičiaus gatvė ir tada bus nauda, bent jau. Bus kažkokia nauda. O man aišku, va, tas iš tikrųjų išmoko galbūt žiūrėti tą, kaip skaitai Zuokas, tai žiūri kaip kažkokį bendrinį terminą kažkurį, kuris netgi nebūtinai tą patį, kad tai nesu aš. Tiesiog tai yra kažkas tai apie kažką tai. Nes nebūtinai už tos pavardės paminėjimo tu esi tu. Gerai, aš visada su savo pašnekovais pradedu nuo vaikystės ir jaunystės ir su jumis pradėsiu nuo to, kad jūs gimęs Kaune. Taip. Apie tai labai mažai kas šneka. Aš gimiau Kaune, iš tikrųjų, Vilijampolėje, 55 numeryje, namo numeris 55, bendrabutis. Kaip tik per praeitais metais, kada vyko prezidentinė rinkimo kampanija, aš pirmą kartą suradau tą namą ir nuvažiavau. Nu ir kaip? Ir buvo, kaip pasakyt, toks, sakyčiau, surrealistinis vaizdas, ta prasme, kad aš nežinau, kada aš gyvenu, ar jisai buvo lygiai taip pat, tai buvo Kuršnebelių bendrabutis. Nes aš gyvenu tikrai, tėvai gyveno bendrabutyje ir aš ateinu į vieną kambutą, į kitą butą ir ten bandau dialogą užvesti. Žmonės žiūri, be abejo, pažįsta visą kitą, reaguoja, bet jokio garso nėra. Ir tik po gal trečio buto aš supratau, kad kad yra bendrabutė, kur gyvena žmonės turintis tokią negalę ir... Aišku, kitaip, tada mes kaip tik... Radus būdų susišnekėti. Tiesiog neįtikėtina, bet mano padėjėja, kuri lydėjo, jinai žinojo gestų kalbą ir padėjo sukalbėti. Tai tas toks atėjimas ir va toks, žinot, bandai paklausti vienojame būtė kitame ir žmonės kažkaip reaguoja tave šiltai, bet nėra garso, tai buvo, sakyčiau, toks, na, labai toks įsimintinas momentas. Ir... Jie žinojo, kad Zuokas tam name gimęs? Ne, nežinojo. Mes tada papasakojom visą tą, kaip pakalbėjom paskui. Ir dar vieną įdomų keistumą atradau. Savo gyvenime aš labai mėgstu tam tikrų skaičių kombinacijas. Ten 5-5.
7-4-7 ir panašiai. Aišku, jokių būdų aš nenaudoju kodose šitų buvo skaičių. Savo slaptažodžiuose ir kortelės kodai. Taip, tai šiuo atveju. Ir atradau labai dalykų. Pasirodo, kad tas namas, kuriuo aš gyvenau, buvo 55 numeris. Kodėl man tas kombinacija patiko? O iš kur 7-4-7, tai irgi buvo didžiulė nuostaba, kada nuvažiavau į bažnyčią, kurioje buvo krikštytas. Tai yra buvo Panevežiukė, netoli Babtų, nes ten gyveno mamos giminės. Tai bažnyčia, kurioje, tai yra unikali bažnyčia, trikampė ir buvo pastatyta 1747. Aha. O šiaip jums 747 nuo Boeingo? Nuo Boeingo. Kaip ir visiems, ar ne? Kaip ir, tikriausiai aš dar nemačiau žmogaus, kuriam skaičių minima kombinacija 747 būtų nuo ko nors kito negu nuo to orlaivio. Paskui mokėtės Kaune mokykloj. Ne, Kaune, nes neteko mokytis, nes tėvai keliavo... Jūs ne Kaune, jūs Jonavoj mokytis, prisiminiau. Aš daug kur mokiausi, nes mano tėvai, kaip sakyt, vargo žmonės keldavosi, ieškodavo darbo ten, kur suteikdavo bendrabutį. Tai todėl esu kaip ir toks lietuviškas čigonas, tai yra, nes... Klajoklis toks. Klajoklis, teko gyventi, po Kauno tėvai įsikėlė trumpam į Panevežiuką, po to į Pasvalį, tarp kitko irgi suradau tą namą, aplankiau ir gyvenome tokiame didžiuliame medelinė, kur buvo daug obelų. Tiesa, dabar šiuo metu obelis yra iškirstos. O po to jau Anykščiai. Anykščiai jau mano gyvenime jau labai toksai, labai ryškus prisiminimai, nes aš ten gyvenau, pradėjau mokytis. Pirmas 4 klases aš baigiau Anykščiuose. Tada vėlgi tėvus pakvietė draugai atvažiuoti į Jonavą, nes ten tuo metu daug buvo statybų ir buvo nesudėtinga gauti butą, tarnybinį butą. Ir tėvai atvažiavo į Jonavą, tai Jonavoj baigiau vidurinę. Ten tada Achemą statė ir kas ten, ar jau buvo pastatė? Buvo trečio, ketvirtas, man atrodo, Moniako cechas tuo metu buvo statomas ir šiaip ten daug statėsi nauji mikrorajonai, tai vadinami rimkai. Taigi, sakykime, statybo tėvas buvo statybininkas, o mama taip visokius pagalbinius darbus gyvenime dirbo. Ir taip atsiradau Jonavoj. Baigiau 8 ir profesinę technikos mokyklą ten. Kai jum kaip vaikui teko daug keliauti iš vienos vietos į kitą, be abejo, keičiasi aplinka, keičiasi kiemo draugai, keičiasi dar kažkas, tai nesijautėt visą laiką naujas ir nepažįstamas, kad visą laiką reikia save įvedinėti ir pristatinėti? Nes vis tiek vaikystė yra tų dalykų, ta prasme. Čia mes savi, o čia naujas atėjo. Yra, bet gal sakyčiau, tai man šiandien ir yra ta mokykla, kurią aš praėjau vaikystėje, kada dažnai keitėsi aplinkos, mokyklos. Man vien tik tai teko keisti 1, 2, 3, 4, 5 mokyklos per laikotarpį. Čia tik vidurinis mokslas. Taip, įskaitant profesinę. Tai šiuo atveju iki universiteto. Tai natūralu, kad nauji mokytojai, naujos aplinkos reikėjo prisitaikyti, adaptuotis ir kažkaip tai save pristatyti. Kažkaip problemų aš dėl to lyg ir neturėjau. Negalėčiau sakyti, kad man nepasisekdavo arba visada buvau tarptų tokių, kurie, sakykime, klasėje būdavo aktyvų, sakykime, taip. Ir bendravimo problemų neturėjau. Kita vertus, galbūt tai ir man iš manęs ir padarė, kaip sakyt, pradžią politiko, kada gali kalbėti su skirtingai žmonėmis, skirtingų įsilavinimų, skirtingą visuomeninių statusų ir panašiai. Ir aišku, kažko prarandi natūralu, nes, pavyzdžiui, Anykščių man buvo labai gaila, nes Anykščiai man tikrai labai patiko ir mes gyvenome, tėvai gyveno šalia Anykščių, tokiam Vėjališkių kaime. Ir daug gražių prisiminimų. Tai Jonava buvo ne kitokia, bet irgi ir Jonavoje. Tai, nes su draugais sukūrėme tokį, šiaip prisiminėjom labai gamta, buvom 4-4 vos nekaip ir muškietininkai. Aišku, priskaitė knygų apie indėnus, Harkos visą seriją. Tai ten po šilelius ir lakstėt visur ir davėtė. Savo mišką. Slėptuvės ir visokios kitokios dalykus. Naktiniai žygiai, prižiūrėjome savo skruzdelynus, užsiminėjot, pradėjom profesionalią ornitologiją, baigiau ornitologo jaunojo mokyklą Vilniaus universitete ir Kauno Tado Ivanausko zoologijos muziejuje. Tai mano specializacija buvo baltnugariai geniai, nes aš labai domėjausi būtent genių gyvenimu ir, pavyzdžiui, netgi dar prieš išeinant į tarnauti tarnybą, važiuodavau su miegmaišiu vienas į Valkininkų girę, nes pagal Tadą Ivanauską tik toje teritorijoje
veisėsi baltnugarių genių populiacija, tai aš ten gyvendavau, klausydavausi, turėdavau paukščių įrašus, ieškodavau, kur jie peri, lipdavau į tą vadinamą uoksą, matuodavau, sakykime, kiaušinius ir taip toliau. Gerai, mes grįšime prie šitų baisiai įdomių dalykų, po trumputės pertraukos niekur neikite. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Grįžtame į laidą, su manim Artūras Zuokas, aš esu Andrius Užkalnis ir mes toliau šnekamės. Jūs paminėjote profesinę technikos mokyklą. Jūs, kadangi amžiaus esate panašus kaip aš, porą metų vyresnis už mane, aš prisimenu, kad anais laikais profesinė technikos mokykla, na, jinai turėjo labai stiprią konotaciją. Tai buvo, kai kas sakydavo nuosprendis, kiti sakydavo diagnozę. Nors be abejo, profesinių technikos mokyklų buvo visokių ir daugybė žmonių nuėjo įvairiais dideliais gyvenimo keliais po jų, bet tokio buvo. Bet kas buvo netipiška, kad jūs paskui nuėjote mokyti žurnalistikos, kažkoks turėjo įvykti lūžis, todėl kad tai, na, tikriausiai tarp jūsų bendramokslių žurnalistikoj, Vilniaus žurnalistikos universiteto žurnalistikos fakultete, aš nemanau, kad daug buvo baigusių profesinę technikos mokyklą. Ar nors vienas buvo jūsų kolega? Nu, bent jau neteko girdėti. Bent jau nesigyrė. O iš tikrųjų aš atsiradau, taip vadinamai, 44-oje profesinėje technikos mokykloje ir ją baigiau tarp kitko su pagerimu ir tapau elektros įrengimų priežiūros šaltkalviu. Ketvirtos kategorijos. Tai yra, ką galima, baigiant tokią mokyklą, gauti aukščiausią įvertinimą. Tuos įgūdžius dar tebe turit? Lemputės galiu pakeisti, tam tikrus elektros darbus be abejo galiu atlikti, arba jo suprantu ir žinau, kur nereikia ko kišti. O šiaip jau atsiradau irgi galbūt kažkaip atsitiktinai, nes aš baigiau 8 klases, baigiau tikrai neblogai, su gerais pažymiais ir tuo metu buvo kvaila tvarka, nes tėvai persikėlė, pagaliau gavo butą naujajame mikrorajone ir man jau nebepriklausė eiti į tą mokyklą ir man sako, viskas, tu turėjai 9 klasę jau lankyti kitą mokyklą. Aš nenorėjau kažkaip tai draugų palikti, nenorėjau prarasti to, sakysiu, ai, Vilniop, tada aš einu į profesinę technikos mokyklą. Ir nuėjau, ateinu, aš taip sakyčiau, atsimenu, net nežinodamas, kokią specialybę pasirinksiu. Mane sutinka meistras, toks tvirtas meistras, sako, kur čia atėjai, vat, noriu dokumentus paduoti. Ai, tiesa, aš stojau po 8 į miškų ūkio technikumą, norėjau tapti girininku. Kvedaro miškų vardo Kauno rajone, bet... Čia, kad prie tų genių arčiau. Taip, kad būtų arčiau genių, tai, bet neįstojau. Nei aš, svarbiausiai, nei mano 3 draugai, nes mes 4 viską darėm drauge, neįstojom. Ir, o kodėl balų pritrūko? Aš gavau prastą pažymį iš matematikos, iš algebros, iš lietuvių kalbos gerą ir man pritrūko praėjimo balų. Ir visi mano klasiokai taip pat nepateko, nes nebuvom, kaip sakant, pasiruošę. Ir nuėjęs ir tada tas meistras sako, klausyk, ką čia veiki, noriu mokytis, taip duok savo tą pažymėjimą, atestatą. Sako, okay, gerai, einam pas mane, bus elektrikas, sako, gerai. Ir iš tikrųjų, be abejo, galbūt profesinių technikos mokyklų įvaizdis yra toks, arba buvo toks. Tačiau, žinot, kaip visur yra skirtingų žmonių. Nepaisant to, kad aš tikrai buvau toj terpėj, kur aš nerūkiau, aš negeriau, aš mokiausi. Ir kai kuriem tai atrodo keista, kad aš ten sėdžiu su knygomis, kolūkėje dirbame bulvės renkame, aš vakarai sėdžiu su knygomis, nes aš jau tuo metu ruošiausi stoti arba į biologiją Vilniaus universitete, arba į žurnalistiką. Ir pasirinkau žurnalistiką gana kažkaip irgi labai aiškiai, aš jau žinojau, kad tikrai stosiu, besimokėdamas profesinės technikos mokykloje, dėl to, kad užsinėdamas ornitologiją nemažai rašinėjau, mūsų gamtą žurnalą fotografavau, užsiminėjau, tai yra, kaip sako, neturėjau batų ir kelnes buvo trumpos, bet turėjau geriausią zenitą, turėjau gerą optiką. Aha. Ir, kaip sakyt, ta aistra valdė.
Ir man atrodė, aš daug ko norėjau gyvenime būti, bet man atrodė, kad žurnalisto profesija yra ta, kuri leidžia išbandyti skirtingų profesijų skonį. Nes yra taip vadinamoji tiriamoji žurnalistika, kada jūs įsikūnijate į personažą. Mhm. Pavyzdžiui, jūs norite... Ir eini su jais. Taip, nori, pavyzdžiui... Brakonierius arba... Taip, brakonierius, policininkas ar ten jūreivis. Tai tampi jūreivio ir aprašai iš vidaus, dirbdamas to jūreivio darbą, kas tas yra jūreivio darbas. Ir man tai atrodė labai logiškas paaiškinimas, todėl aš jau buvau apsisprendęs, kad viskas, ruošiuosi ir baigęs profesinę technikos mokyklą po tarnybos kariuomenėje, kas buvo neišvengiama tais laikais. Kur tarnavot? Tarnavau šiaurėje, tarnavau jūrų pėstininkų brigadoj, šiaurės jūrų laivynė, šalia Norvegijos sienos, tokia brigadas. Ten prie Murmansko kažkur? Taip, dar toliau, netgi pat jau Barenco jūros, taip sakyčiau, 2 metus, kaip viskas. Ir sakyčiau, aišku, 2 metai per daug, bet tikrai, na, pašvaistės, kokias teko matyti šiaurės. Tai yra neįtikėtini dalykai. Vien dėl to verta buvo ten praleisti ilgesnį laikotarpį. Kita vertus, tai buvo irgi tokios įdomi tarnyba. Na, aišku, ir vaikydavo ir visa kita, bet negaliu skųsti, sakyčiau. Man kaip, aš iki šiol prasidinu tą momentą, kada atvažiavau iš Jonavos čia į Vilnių, kažkur ten tą komisariatą, kitą dieną įsodino į traukinį ir veža. Nežinom, kur veža. Kažkur tipo į Leningradą tuometinį. Po to Leningrade persodina, važiuojame į Murmanską. Ir tu nežinai iki galo, kur tu važiuoji. Ir aš ten kažkaip likau, lietuvių buvo labai nedaug jau ten, tam galutinėje stotelėje. Ir kada tave nukerpa plikai, uždeda tą tokią sunkią milinę kareivišką, visą kitą, šaltą, lapkričio mėnesis, įmeta į sunkvežimį ir veža 140 km nuo Severomorsko į tą brigadą Sputnik prie Pečenkos biurots. Ir tada aš mašinoje sėdžiu, kratausi ir galvoju, Jėzau Marija, kaip aš nevertinu to gyvenimo, kurį turėjau. Tai aš manau, va čia yra labai svarbus, netgi ir šiandien kalbant apie šauktinį kariuomenę, tam tikras momentas gyvenime labai svarbus, kada tave ištraukia iš tavo įprastos terpės, komfortiškos. Ir perkeliai visiškai kitą terpę, kad tu supranti, kiek tu gero daug ko turėjai, ko nelabai vertinai, ir tai sukelia neblogų pamąstymų ir visa kita. Ir tikriausiai gerai ir ateičiai programuojat. Taip, tas sakyčiau, duoda suvokimą gerą, pagaliau pabavimas kartu su savenu, kada stovi ten naktį, turi budėti, ką veikti 12 valandų, bendrauja su savim, kaip taisyklė. Ir sakyčiau, tie momentai, manau, kad svarbus kiekvieno jauno žmogaus, ypač jaunuolio, kuris, na, iš vieno gyvenimo etapo perina į kitą, ir bet sakyčiau, todėl šauktinių kariuomenė, gal 9 mėnesiai, galbūt pats tas laikas, tai tikrai mano manimu yra neblogai. Ir pagaliau režimas, atsikėlimas, na, sakykime, pagaliau draugų susiformavimas, tai yra labai svarbu mano manimo gyvenime. Kai baigėt žurnalistiką, nuėjot tiesiog dirbti, tapote žurnalistu, ar ne? Aš tapau žurnalistu, pradėjau dirbti, net netapę žurnalistu. Pas mane viskas gyvenime visą laiką būdavo ženkliai anksčiau, aš taip sakyti. Ir aš bendraudavau visą gyvenimą dažniausiai su vyresniais žmonėmis už save. Nors be abejo ir su klasiokais, ir kursiokais, ir viskas buvo gerai, bet kažkaip tai mano rato žmonių visą laiką būdavo vyresnis. Gal tai padėjo man ir mokytis, ir pagaliau ir patirties tos daugiau turėti. Tai aš tik įstojęs, grįžau po armijos, įstojau iš karto universitetą. Tuo metu buvo tvarka, kad tie, kurie baigė porio kariuomenės, jie turi tokius praeit kursus papildomus, ir jie, just mūsų stojimieji egzaminai buvo anksčiau. Tai aš jau buvau įstojęs, ir kaip tik prasidėjo pirmas konfliktas karinis nacionalinio pagrindu, tai yra tarp Abchazų ir Gruzinų. Ir aš pagalvojau. Čia dar senais Gorbačiovo laikais. 89 metai. 89 metai. Ir rūpjūčio mėnuo, ir aš nubėgau į Sąjūdžio žinių redakciją, nes pinigų neturėjau, sakau, noriu važiuot, apmokėkit man kelionę, parašysiu straipsnių. Ir mane įsiuntė. Ir aš tada pradėjau savo kaip karo žurnalisto specializaciją. Pradėjau tada Abchazijoje, daug laiko supraleidęs Abchazijoje, Pietų Osetiją, daugelis įvykių, kurie vyko tuo metu Gruzijoje, Tbilisyje, skaitant ir interviusų su, pavyzdžiui, amžinatilsį Gamsachurdį ir taip toliau. Po to antram kurse aš jau dirbau Irake, 91 metais aš jau 2 kartus buvau Bagdade ir nuo pat karo pradžios. Netgi esu tarp 3 videokamerų iš viso pasaulio, kurios vienu metu buvo Bagdade, iki tol, kol netvažiavo Pete Armit iš CNN su savo satelitinėmis lėkštėmis, kurios žiūriu, va čia tai kosmosas. Jo, čia tai turi.
Tai vat ir praktiškai visą laiką dirbau, dėl to aš mokiausi ilgai. Aš mokiausi 9 metus, nes po pusmetį aš praleisdavau praktiškai ne Lietuvoje. Komandiruotės. Gerai, mes grįšime neilgai trukus, po trumpų žinių niekur neikite, likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą, su manim Artūras Zuokas. Kalbamės apie viską, pasikalbėjom apie jaunystę, mokslus ir žurnalistiką. Gal peršokam prie bendresnių dalykų ir labai bendrų dalykų iš tikrųjų. Kai buvo pertrauka, mes kalbėjom apie tai. Yra toks posakis, yra tokia rekomendacija, kuri atrodo kaip kosminė, kad jeigu nori būti laimingas, pabandyk įsivaizduoti, ką darytum, jeigu turėtum visus pinigus gyvenime, jeigu pinigais nereikėtų rūpintis, ir jeigu galėtum tiesiog daryti tai, kas daro tave laimingu, ir tada bandyk daryti tai, ką va tikai įsivaizdavai, o pinigai kažkaip paskui atsiras, arba tu juos, susirasi, tai jau tada bus antrinis dalykas. Jūs bandėt kada nors taip gyvenime? Šiaip įdomus požiūrio kampas ir galiu pasakyti, kad gyvenime niekada man nebūdavo apsisprendimo motyvas pinigai arba atlygis. Netgi pradėjau žurnalisto darbą, aš gana greitai susipažinau komandiruotėse su užsienio televizijų kompanijų atstovybėmis, kurios tuo metu buvo Maskvoje. Ir pradėjau dirbti taip vadinamu freelanceriu su ITN ir kitom televizijom. Tai man svarbu buvo, kad duokit man kamerą, nusiųskit mane į kažkokią vietą, pagaliau apmokėkit bilietą viešbutį, nes aš neturiu iš ko pats, aš jau ir turėčiau pats važiuočiau už savus. Ir maža to, dar jie man mokėjo pinigus, ir gerus pinigus mokėjo. Tuo metu aš kaip studentas ten uždirbdavau nuo 2-4 tūkstančių dolerių, kada ten atsiminu, kad už komandiruotę, už užduotį, ar ne? Taip, už medžiagas, kiek man panaudodavo mano medžiagų agentūrą. Ir televizija man mokėdavo honorarą. Ir susirinkdavo tai nuo 2-4 tūkstančių dolerių. Nors niekada nebuvo tikslas tie pinigai. Tačiau be abejo, gal kartai žmonės labai nori greit viską pasiekti. Atsimenu, buvo tokiu atveju, skambina man iš ITN biuro Maskvoje į Vilnių, sako, čia mums reikia reportažo apie berods, sakykim, ten degalų problemas, nufilmuok degalinėse kaip didžiulės eilės, visa kita, blokada ir taip toliau tuo metu. Aš staigiai padarau reportažą, tuo metu nebuvo galimybės kaip kitaip, aš sugebu patekti, čia buvo mano rekordas, patekti į lėktuvą, atvykus į uostą per 20 minučių, neturint bileto. Aha. Tai ir tada skrendi į Maskvą, nuvežė šitą kasetę tiesiai į biurą, čia kelios valandos faktiškai. Nes perpumpuot nėra kaip. Tuo metu dar nebuvo kaip. Ir atvažiuoju tą biurą, atvežė, vat, padariau, ką jūs prašėt, redaktorius būdinti sako, ai, žinai, čia mes paėmėm iš kaiminės televizijos panašų reportažą Rygoje. Gal nori kavos išgerti? Ačiū, išgeri kavos, sėdi atgal į mašiną, į oro uostą, grįžti atgal. Niekas tau nieko to nekompensuoja, lygtai turėtum įsižeisti, kaip čia tave taip. Bet po tam tikro laiko, kada aš jau, sakykime, gavau tam tikrą autoritetą, nes galėjau dirbti vienas, man reikėdavo grupės filmavimo. Pats ir filmuodavo? Ir filmuodavo, ir fotografuodavo, ir rašydavo. Ir tai šiuo atveju mano honorarai tada siekdavo ten, pavyzdžiui, jau net nereikėdavo, siūlydavo ten, sakykime, už $1000 ir panašiai. Lygiai taip pat po to, kada jau atsirado tie laisvi pinigai, atsirado verslo idėjos. Reklama pradžioje, mes pradėjom, pirmiausia, įsteigiau naujienų agentūrą, pradėjom kurti video naujienas, kad teikti ne vienai televizijai, o daug didesniam skaičiui. Toliau pradėjom šalia to reklamą gaminti video. Iki šiol matyt dauguma prisimena mūsų karto žmonių labai gerą
Big Star džinsų reklamą, kur Rolandas Kazlas atlieka pagrindinį vaidmenį, šoka apsirengęs kunigo sutana, šoka per balą, pakelia sutaną ir kad nesušlaptų ir Big Star džinsų reklama. Tada atsirado kažkokie... Aš net buvau nusipirkęs vienus Big Star džinsus po tos reklamos. Po tos reklamos, nu va. Kaip tik dabar radau senas nuotraukas, Rolandui Kazlui noriu padovanoti, nes tada buvo kaip ir pirmas, tai dar buvo studentas. Ir toliau tada atsirado prekyba elektroniniam prekiam, tokiam kaip magnetofonai, GVC kompanija ir taip toliau. Tada Benetonas, atidariau pirmą Benetoną, būdamas jau steigė savo įmonę ir nors tuo metu visi užsiminėjo metalais, užsiminėjo dar kažko, kas ženkliai buvo pelningiau ir paprasčiau, bet man tai nebuvo gražu. Buvo spalvoti į metalą jenais laikais. Visi spalvoti, juodi ir visa kita įvairūs antie dalykai santykė tarp transformacijos iš Rusijos ir į vakarus. Bet man tai niekada nebuvo gražu. Man svarbu, kad visa kad tai, ką aš darau, kad tai būtų gražu ir kad tai būtų įdomu, todėl būtent Benetonas, o ne metalai. Todėl kažkas kitas, o negu galbūt ten kažkokios naftos pirkimas Rusijoje už vieną kainą, pardavimas už kitą kainą į kitą šalis. Tada McDonald's, nes man visą laiką McDonald's buvo tokios vakarietiškos kultūros bastionas ir galvojau, nu, kaip čia reikia. Net tada man buvo čia tas pirmasis, kur svajoniai buvo su saldainių parduotuvė. Taip, tai čia mano projektas ir keletą metų aš buvau savininkas, paskui pardavau tam pačiam McDonald'ui už beveik ten 8 milijonus litų tais metu, tuo metu. O visa kame atsitikdavo labai paprastai, nes aš visą laiką bandydavau. Kaip aš atsiradau Irake antram kurse. Arba McDonald's. Tai tiesiog dar būdamas studentu, parašiau raštą McDonald'ui, sakau, aš noriu atėti McDonald'ui Vilniuje. McDonald's solidi organizacija, jie man atsakė, kad sorry, mes neturime jokių planų čia Baltijos valstybėse, nieko nebus. Gerai, nebus, tai nebus, bet aš pabandžiau bent jau. Tačiau po kelių metų jie pakeičia poziciją, matyt savo failuose atranda mano pavardę, kad kažkas domėjosi. Užteginta tai, Vilnius. Taip, susitinkam, šnekamės ir taip susitarėm ir padarėm projektą. Lygiai taip pat, kaip aš atsiradau Irake, tais tuo metu, net atsimenu, nei vienas mano kursiokas, nu niekas net nepalaikė tos idėjos. Pirmiausia, tai yra neįmanoma, antra, tau nepavyks, trečia, tai yra rizikinga, nu šimtai priežasčių. O aš sakau, ne, aš nuvažiuoju į Maskvą, jam Irako ambasadą, sakau, aš pasiėmęs prieš tai netatinio korespondento pažymėjimą iš Respublikos, žurnalistas, noriu važiuoti į Iraką. Ateik po poros dienų, turiu vizą. Turiu vizą, neturiu nei pinigų, nei kameros, nuvažiuoju tą patį ATN biurą, sakau, vat aš studentas, turiu vizą, gal jums reikia korespondento. Sako, nereikia, mes savo turim. O ko tau reikia? Sakau, nu bent jau gal video kamerą gali duoti. Gerai, ir deda man ant stalo Canon kamerą H8 naują, kuri kainavo tuo metu, kaip panašiai galbūt būtas Antakalnėje. Be parašų, be nieko, kažkoks kosmosas. Grįžtu atgal pas Tomku, sakau, gal duok pinigų bilietui šitai Bagdadą. Sakau, turėsi korespondentai raketą, taigi kalbė. Na gerai, davė pinigus. Ir taip atsiradau tenais. O prasidėjo karas, Adamas Huseinas visus žurnalistus išsiuntė. Tuo metu mes dar turėjom tai vadinamus sovietinius pasus. Tai paliko mane, liko Jordanijos televizija ir Ukrainos. Abi dvi televizijos sėdėjo bomb shelterį, taip vadinamą, o aš filmavau. Ir mano, pavyzdžiui, kadras, kada skrenda Tomahawk raketa virš Bagdado ir pataiko televizijos bokštą ir jis viskas sugriūna. Ir aš tą filmą ir daug daugiau apkeliavo visas pasaulį. 40 tūkstančių kažkur tai plus minus per laiką honoraro man išmokėjo už tos medžiagos panaudojimą. Tai vat, kaip sakant, nebūčiau pabandęs, niekada nebūčiau ten. O šiandien dažnai žmonės bijo pabandyti, bijo arba paklausti. Laukia, kol pasiūlis? Arba laukia, kol pasiūlis. Aš vis laiką būdavau, kaip sakyt, mano netgi buvo toksai, aš turiu nustebinti, vat, jeigu yra su kažkuo, aš turiu darbo santykį arba dar kažką, tai aš turiu padaryti daugiau, negu jis iš manęs tikisi. Ir ta formulė labai veikdavo. Aš jūsų sąmoningai nelabai klausinėju apie jūsų darbą Vilniuje, Vilniaus mieste, todėl kad pirmiausia tai netilptų nei vieną, nei kitas laidas, todėl kad čia atskira didžiulė tema. Man yra asmeniškai labai jautri ir pačiam mėla tema, tai yra, nu, mėla dabar sunku sakyti, bet vis tiek mėla, gerai tai pasakysiu. Ir Lituanika avialinija. Jei būtumėt žinojęs, kai tada sugalvojate tą avialiniją, kad baigsis taip, kaip baigėsi dabar, vis tiek būtumėt daręs? Na, aš kada kažką darau, niekada negalvoju, kad gali
nepavykti. Šiuo atveju aš kaip dažnai mano ir mano kolegos klausia, o koks variantas B? Sakau, nėra jokio B varianto, yra tik variantas A. Nes jeigu tu savo pasąmonį sukuri variantą B, tai vadinasi, tu iš karto... Užprogramuoji save link jo ir eiti. Taip, todėl visą laiką variantas A ir kito varianto negali būti. Ir aš tikrai tikėjau šitas, sakime, projekto ir neturėjau abejonių, nors tai projektas tikrai nėra paprastas. Sąlyginai nėra paprastas. Žinot, čia mes norim statyti atominę elektrinę ir vadiname, kad tai yra paprasta, o avialinijos nacionalinės yra kažkas sudėtingo. Sudėtingas verslas, įdomus, bet negali valstybė neturėti savo nacionalinio oro vežėjo vien dėl konkurencinių sumetimų, kad kitos aviakompanijos pigesnės kainas taikytų mūsų žmonėms. Ir aš sakyčiau, netgi po pralaimėjimo, netapus miesto vadovo dabar, aš netgi tam tikrą prasme apsidžiaugiau, kad bus gera sinergija. Aš tikrai netikėjau, kad dabartinė naujoji miesto valdžia priims tokį sprendimą uždaryti avialinijas. Aš galvoju, kad jie toliau tęs šitą projektą lygiai taip pat. Mes iš šono būdami padėsime savo balsais ir visą kitą. Tai kaip tik šitas projektas turėtų dvigubą, dar papildomai du variklius. Ir jo labiau, kad buvo ir besidominčių investuotojų, ir su vyriausybė vyko sveikas dialogas, reikėjo tik taip, kaip sako, kad baigtųsi rinkimai. Ir toks sprendimas, kuris įvyko, na, man buvo, sakyčiau, nu, visiškai netikėtas, visiškai nelogiškas. Aš suprantu, kad būna sprendimų, kuriuos reikia revizuot, arba reikia keist, arba netgi, ne, pripažinti, nepavyko laidojam su visom iš to sekančiom pasekmėm. Bet niekada negalėjo tai būti su šito projektu. Yra kalbama, teko nekartą skaityti, kad pasidaryti savo avialiniją, arba įkurti bent jo avialiniją, kad jinai būtų, tai yra kiekvieno labai daug pasiekusio vyro svajonė. Ta prasme, Richardas Bransonas padarė savo Virgin Atlantic, pirmą Virgin Airlines, tam todėl, kad jau galėjo tai padaryti, bet svajonę turėjo visada. Jūs darysit vėl kokias nors avialinijas, kada nors, kur nors. Jeigu jūs einat per gyvenimą matydami progas ir galimybės kažkokias, tai ir va, aš nežinau, ką jūs darysit toliau, po dešimtmečio atsiranda proga. Vėl darytumėt? Manau, kad taip. Aišku, ne dėl tų motyvų, dėl kurių Richardas Bransonas kūrė savo įmonę. Tiesiog, na, galbūt turiu su gebėjimą matyti lauką. Ir aviakompanijos atsiradimas buvo idėja ne todėl, kad man patiktų dangus, šiaip aš esu jūros žmogus, ir dėl to, kad aš suprasčiau aviaciją, iš labai paprastų dalykų. Nu, negali būti Vilnius, Lietuva, užkampis. Nes kaip be būtų į Vilnių atvykti civilizuotai kaip oro transportu, nėra. Na, mes arba ribotos galimybės, sakykime. Sakyčiau, nėra jų. Nes įsivaizduokite, su traukiniu, šiandien iš Vilnius jūs galite nuvažiuoti į Maskvą ir Minską. Į Lenkiją galimybių nėra. Transporto keliu, tai gerai, nu, bet taigi mes ne 19 šimtmetį gyvename, kad tada žmonės 6-7 valandas važiuotų iš Varšuvos, taip į Vilnių. Nesame prie jūros, neturime keltų linijų arba dar kažko, kuris, sakykime, atvežtų turistų srautą arba, sakykime, būtų alternatyva. Taigi Vilnius yra sala susiekimo požiūriu. Ir mano požiūris buvo labai paprastas. Mums reikia konkuruoti su Minsku, Riga, Talinu, Varšuva ar kitais, sakykime, regionų centrais, gerąjo žodžio prasme konkuruoti. Ir ko šiandien, kokia buvo pagrindinė problema tuo metu, kada mes nagrinėjom, labai aiškiai, susisiekimo problema. Tai mes ją ir bandėm spręsti. Padidinti susisiekimą. Padarykim trumpą pertrauką, grįšime netrukus. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Mes tęsime laidą, studijoje su manim Artūras Zuokas, aš esu Andrius Užkalnis. Mes kalbėjomės, aptarėm jau ir aviaciją ir aptarėm visokius
Artūrai, jūsų darbus. Aš prisiminiau tokį dalyką, yra anglų kalba, anglosaksiškoj kultūroje yra toks, reiškia, posakis, kai nežinai, ką daryti, tu pagalvok, ką darytų kažkas tai kitas, kas yra tau vedlys arba idealas. Ir iš ten atsirado tas what would Jesus do, ką darytų Jėzus ten tuo atveju. Na, apie Jėzų sunkiau spręs, nes labai daug laiko jau prabėgo ir galbūt ten... Ir sunku gauti patarimą. Ir sunku gauti patarimą, ir istorinis kontekstas gal netoks pat buvo. Bet kiti teko girdėti, kad sakykime, Apple kompanijai žmonės lygi šiol galvoja, ką darytų Steve'as Jobs'as, ką spręstų tokiu atveju ir panašiai. Jūs savo kažkokiu tokiu mintise, kai jūs likdavot vienas kabinete ir jums reikėdavo padaryti sunkų sprendimą, jūs kažkokiu vedlių turėjot galvoje, ką padarytų tas ir tas? Čia labai įdomus klausimas. Aišku, taip aš nesu formulavęs savo užduoties pamastyti tokiu kampu. Nors tikrai labai geras, dėkui, patarimas ir, kaip sakyti, įtrauksiu savo arsenalą. Tikrai. Šiaip be bejonės, skirtingais gyvenimo laikotarpiais buvo daug žmonių, kurie man, taip sakant, vienai par kitaip darė didžiulę įtaką. Sakykime, ten sąjūdžio laikotarpio pradžioje, man grįžus iš tarnybos Šiaurės jūrų laivyne, tas pats Arvydas Juozaitis man buvo svarbi asmenybė. Antanas Terleckas, kuris dabar dažnai mane, nu dabar gal mažiau, bet anksčiau pakeikdavo, kada nuėjo į politiką, Juozas Kazickas, verslininkas, unikali asmenybė ir tikrai labai, labai, labai stipri. Pagaliau Valdas Adamkus, taip pat iš užsienio mąstytojo arba, sakykime, tokių pavyzdžių, tas pats Steve'as Jobs'as, daug skaitės apie jį ir visą kitą. Iš biografinio tokių istorinių asmenybių, tai Churchill'is, esu kelias knygas skaitęs apie jį savo laiku, tai darė didžiulį įspūdį. Politikai tokie kaip Izraelio buvęs prezidentas, kurį nušovė jo patys piliečiai, sakant, kalba apie taiką. Isakas Rabinas, įspūdinga asmenybė ir jo gyvenimas, nuo valstybės kūrimo ir visa kita. Toliau galima būtų paminėti patį Antaną Mocką, buvusį Bagotos merą, su kurio gerai bendraujam ir turim tokį supratimą bendrą neblogą. Dalai Lama taip pat, su kurio tekė keletą kartų asmeniškai bendrauti ir jo, sakykime, požiūriai. Guggenheimo direktorius buvęs Tom Krenz, pavyzdžiui. Na, daug tokių žmonių yra, kurie vienai par kitaip... Jų reikia klausyti, juos reikia girdėti ir pagalvoti, o ką jiegi darytų. Man įdomu, kad daugumas jūsų paminėtų žmonių turi vieną bendrą savybę, kad jie tikriausiai gyvenime labai daug kartų jiems yra nesisekę arba po nesėkmių jie labai greitai atsitiesdavo arba turėdavo daug labai bandyti iš naujo. Čia yra jūsų irgi bruožas? Gal, nes, žinot, jūs mėgstat bandyti iš naujo? Ta prasme, ar jūs nebijot bandyti iš naujo, ar mėgstat bandyti iš naujo? Aš tikrai visą laiką mėgstu bandyti. Mėgstu kurti ir eiti keliu. Niekada nesureikšminu pergalių, nes puikiai žinau vieną labai svarbų dalyką, kad po pergalės bus pralaimėjimas. Niekada visą laiką negali būti kaip ir to jūrai, kilti banga tik aukštyn. Vis yra banga nusileidžia. Ir juolab, kad yra toks gražus posakis, kad iš pergalių tu negali pasimokyti. Gali pasimokyti tik iš pralaimėjimų. Ir niekada todėl aš nesėkmių arba ten nelaimėjimų ar pralaimėjimų nesureikšminu. Tai yra okay, pamoka ir žiūri, ką tu toliau darysi. Prieš laidą, kai mes kalbėjomės telefonu, aš jums pasakiau, kad aš ko gero labai jūsų nespirsiu ir nespausiu klausinėdamas apie tai, ką jūs darysit dabar, nes visiems labai įdomu, kas darys dabar, nes aš sakiau, kad jūs jau toks, kad kol nebūsit pasiruošę, tol nesakysit, o kai būsit pasiruošę, tai pasakysit ir neraginamas. Dar nepasiruošęs esat? Dar tikrai ne, nes dar, kaip sakant, dairausi.
Iš tikrųjų, gal kaip čia kaip tik pradėjom pokalbį nuo Boingo, tai į pabaigą gal man tai irgi kažkuriam vienam irgi interviu pasakiau, kad jaučiuosi kaip Boingas 747 Jumbo, stovintis profilaktikai, rengiamas pakilimui, tačiau matau, kad priekyje takas man reikalingas pakilimui yra per trumpas. Tai vat reikės matyti pirmiausia tą taką nusitiesti, kad galėtum pakilti. O šiaip norėjau patostogaut, palisėti, bet kol kas nepavyko, nes tai vieni kiti įsipareigojimai. Čia vat praeitą savaitę konstitucinio teismo sprendimas, kuris pagaliau Vilniaus miesto problemas turėtų finansinės įspręsti ir bendrai savivaldybėms duo daugiau savarankiškumo. Tai vis yra tų įsipareigojimų, kurie tave pasiveja ir sugrįžinę atgal, vat dar čia turi padirbėti. Tačiau vat vis dėlto dar artimiausiu metu turiu dabar dažnai populiaru Ukrainą važinėti, bet praeitą savaitę buvau, šią savaitę turiu ten tam tikrų projektų ir minčių. Toliau be bejonės dar noriu, kitą savaitę važiuojam su žmona į Japoniją, kurioje nesam buvę irgi pasižiūrėti. O šiaip dėliojusi planus ir matyt vasarą, čia būtent vasarą bus tam ir panaudota. Planų dėliojimai. Gerai, aš lauksiu. Ačiū, Artūrai Zuokai, ačiū, kad atėjot. Buvo labai malonu. Sėkmės jums. Dėkui, ačiū. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.